Aš šitą video bandau nufilmuoti gal kokius 5 kartus ir vis kažką sufeilinu. Šiandien mes aptarsime mano 24 metų dreamboardą, ką išpildžiau, ko neišpildžiau, kas pasikeitė ir panašiai. Ir darysim naują ateinančių metų dreamboardą. Kas nežinot, kas yra vision boardas, dreamboardas, kas yra labai susijęs su manifestacija, tai aš turiu sukūrusi labai gerą video praeitais metais ir aš jį paliksiu video aprašymę. Tai ten papasakoju, kas tai yra, kodėl noriu daryti vision boardus, kodėl man tai patinka, kokie yra akcentai, ką daryti, ko nedaryti, kad išsipildytų ir panašiai. Tai man atrodo, kad tai yra labai geras ir informatyvus video, tai labai nenoriu kartotis, nes vien tame video gal daugiau negu pusę video aiškinu, kas tai per dalykas ir daviau realių pavyzdžių. Tai jeigu norit sužinot, ką man pavyko manifestuoti, dar realiai nežinant, kas yra manifestacija, dar jaunesniam amžiui, tai galite užbaigti tą video. Aš tą video žiūrėjau vakar vakare, nežinojau, kad šiandien filmuosiu šitą video ir norėjau, žinot, ką padaryti. Prisimint, kokie buvo mano 24 metų norai, nes aš kai kurios pamiršau. Aš šitą lentą turėjau savo prieš nosį realiai visus metus ir tiesą sakant, tikrai aš pamiršau, ką aš turėjau omeny su tam tikrom nuotraukom, pamiršau, kas buvo man svarbu ir pasirodo, kad 24 metais aš turėjau augti kaip asmenybė, nebijoti pasakyti savo nuomonės ir šitos dalykus aš pamiršau. Tai nežinau, ar čia buvo ne prioritetas, ar tiesiog pasikeitė mano kažkas gyvenime galbūt pasikeitė, kad aš neakcentavau tų dalykų. Tai šitas video bus, apžvelgsim, ką aš visgi išpildžiau 24 metais, ko neišpildžiau, ką padariau papildomai ir kursim naują dreamboardą. Tai esu visai excited. Kitais metais noriu šiek tiek ambicingesnių tikslų, nes supratau apie šitą dreamboardą. Kai kurie tikslai tokie kaip ir lengviau pasiekiami, daug kas priklauso nuo mano tiesiog vieno žingsnio. Tai aš norėjau pasidaryti kitų metų vision boardą labiau ambicingą ir ištestuoti visatą ir save, kiek man pavyks įveikti ir išpildyti tuos kitus norus. Bus įdomus metai. Nieko nebelaukiant, galim tiesti prie mano 24 metų tikslų, pažiūrėti, ką man pavyko įgyvendinti. Tai iš tikrųjų čia yra visuma dalykų, kaip norėjau, kad atrodytų mano metai. Tai Let That Shit Go, man šitas paveiksliukas labai patiko. Tai kaip vakar žiūrėjau video, tai čia buvo labiau nebijoti išreikšti savo nuomonę, nebijoti būti savim ir nebegalvoti apie tai, kaip mano kiti, ar aš kažkam patiku labai ar nepatinka ir panašiai. Iš tikrųjų, gal per daug aš tame nesistengiau. Tiesiog metų eigoje aš nebegalvojau tiesiog, ar aš labai patinku žmonėm, ar labai su savo nuomonė kažkaip jos paveikiau ar ne. Tiesiog tai pavyko natūraliai. Galbūt dėl to, kad apskritai nelabai turėjau laiko galvoti, ar aš neužgavau kažko ir panašiai. Ir tas pavyko natūraliai, aš per daug tam nesistengiau. Aišku, labai daug sveikos mitybos ir šitie metai, sakyčiau, buvo pam su mityba. Gal labiau 8-2. Su sveika mityba yra toks dalykas, kad tu turi jos laikytis, tau nieks už tave to nepadarys. Ir jo, čia aišku, visada tai bus mano prioritetas ir kaip visada turbūt reiks sunkiausiai ties to dirbti. Nors šiais metais tikrai su mityba, metų antroji pusė galbūt labiau sakyčiau, su mityba tikrai buvau surimtėjusi ir tikrai džiaugiuosi, kokių rezultatų esu pasiekus. Tai manau, kad jeigu įdėčiau dar daugiau pastangų, tai rezultatai būtų dar geresni. Tai aš turiu postumį lygiai taip pat ir kitais metais stengtis, bet prie kitų metų prieisim. Bet iš esmės, kaip sakau, čia tokie buvo tikslai, kur negali pasakyti ir vizualiai, materialiai parodyti, kad aš tą pasiekiau. Čia labiau toksai proceso dalykas. Labai įdomi dėl šitos nuotraukos gausi situacija, kad aš ją įklijavau, kad aš noriu tiesiog namie sportuoti ir panašiai. Ir labai juokingai išsipranašavo, kad aš realiai nusipirkau kompą. Tai sausis, man atrodo, prasidėjo su tuo naujų pirkinių, tai nusipirkau Mac'ą ir tai labai juokingai gausit, bet aš labai to norėjau, aš labai norėjau turėti savo asmeninį kompiuterį, kad galėčiau betlę kada prisėdus redaguoti video, tai labai jokios, kad kažkurios detalės tiesiog išsipildė iš tų nuotraukų, kur tiesiog nebuvo mano intencija. Tai turbūt išsipildė šitie norai 2 viename, nes sportavau realiai vos ne visus metus. Aišku, aš nesakau, kad būtinai visas dienas sportavau, tikrai buvo pertraukų, kada gal kažkur 2 savaitės be sporto buvo, kažkada savaitė, kažkur ten dar kažkokie tarpai, bet iš esmės mano aktyvus gyvenimas yra paaugęs 1000% palyginti, kiek buvo su seniu, plus nuo gegužės pradėjau sportuoti su svoriais, tai buvo labai didelė motyvacija, nes pradėjau sportuoti su svoriu, sutraukus daugiau baltymų, aš žymiai greičiau pamačiau rezultatus ir tai dar labiau skatina mane
toliau sportuoti, tai sportas irgi visada bus mano vienas rodiklių, ką noriu įkelti. Šitą nuotrauką iš vis aš buvau pamiršus, ką aš čia turėjau omeny ir panašiai, o pasirodo, aš čia turėjau omeny savo produktyvius rytus, tai tokių keletą turėjau gal pavasarį, vasarą ir pamiršau, nebegaliu atsikelti rytais, apie 9:30 vargiai išlipu iš lovos, nežinau, nelabai laikiausi tos disciplinos ir prioritetą stačiau kaip miegą, bet savęs nekaltinu, nes kai sportuoji daugiau, tau reikia daugiau išmiegoti, o aš esu toks žmogus, kuriam reikia tiesiog daugiau miego. Nemanau, kad kitais metais kažką būtinai tokio iškelsiu, nes aš geriau išsimiegosiu, atsistatysiu, negu save versiu anksti keltis, ale kad būtų produktyvi, bet dienos miego jaustis prastai, nes noriu miego. Čia turėjau omeny, kad noriu rašyti vėl manifestacijos dienoraštį, bet aš tą irgi pamiršau, nes rytais aš noriu tiesiog ramiai prie YouTube'o pakimarint, išgert kavos, o nerašyti dienoraštį, bet aš žinau, kad tas dienoraščio rašymas turi tam tikrą gerą dalyką, kadangi išsikeli dienos planą, dienos tikslą ir aš esu tas žmogus, kuris kaip ir nori savo laikytis pažadų ir dažniausiai aš juos įvykdydavau, tai aš jį įrašiau dėl to, bet realiai šito dalyko nedariau. Aš tiesiog mintyse nusistatydavau dienos planą, ką aš noriu padaryti ir stengdavausi įvykdyti. Kas toliau, mano svajonių figūra, aš ties tuo dar dirbu. Turim šitą nuotrauką su Stanley Cup, Starbucks podeliu ir panašiai. Aš vat irgi šitą žiūrėjau ir galvoju, ką aš čia tokio turėjau omeny. Ta prasme, taip neaiškiai atrodo, savo užsidėjau. Ir jo, Stanley Cup aš senai norėjau turėti ir vakar vyras man ją padovanojo. Tai čia netikėta manifestacija buvo ir dar buvo paskutinis puodelis likęs šitos spalvos, aš labai norėjau kreminio. Paskutinis buvo likęs ir realiai, jeigu nebūčiau grįžus į parduotuvę, kad vyras man ją nupirktų, padovanotų, ją būtų nupirkęs kitas žmogus, nes kitas nuėjo prie tų puodelių ir sako, ar čia likusios spalvos, nes aš pasiėmiau paskutinį. Tai žodžiu, vyras man padovanojo Stanley Cup, tai kaip ir manifestacija per vyrą, bet iš esmės čia buvo nuotrauka irgi daugiau gerti vandens, pasilepinti ir panašiai. Tai su vandens gerimu irgi toks pam būna, užeina momentas, aš geriu kiekvieną dieną vandenį, daug, būna paskui pamiršti. Čia įvykdžiau šitą dalyką. Čia turėjau omeny savo būsto atsinaujinimą, įnešti augalų, norėjau labai baltos patalinės, tai šitą padariau metų pradžioj, irgi nusipirkau baltos patalinės komplektą, nusipirkau augalą ir namai iš karto įgavo gyvasties ir labai džiaugiuosi. Kai kuriuos įvykdžiau metų pradžioje, kai kuriuos dariau per metus, pavyzdžiui, sportas, mityba, pasilepinimai, tai aš tikrai save lepinu ir nenuskriaudžiu savęs. Man labai patiko šita lenta 23 metų gale, kai ją sukūriau, galvojau, wow, čia labai faina, labai realistiška ir atspindi tai, kaip noriu, kad atrodytų mano metai. Daugiau mažiau taip jie ir atrodė, bet sakau, aš įkėliau tokios abstrakčius galbūt norus, kurie eina metų iš metų, kaip sportas, mityba ir panašiai, tai tokio materialiai parodyti kažko labai neturiu. Veido valymą pasidariau, pedikiūrą nepasidariau, bet dariausi kitas procedūras, tai save palepint nepamiršau. Ir kas dar norėjau pasakyti, dar nebuvau įtraukusi jokių atostogų, bet mes šiais metais skridom į Kretą, atostogas pasidarėm. Norėjau atostogauti, bet nekėliau dreamboardą, nes nežinau, ar pavyks, bet atostogavom. Tai čia vienas iš tokių papildomų dalykų. Ir dar surinkau 3000 prenumeratorių. YouTube'as yra ta platforma, kuriai aš labiausiai atsiduodu ir labiausiai stengiuosi. Dabar jau link 4000 prenumeratorių ir labai džiaugiuosi. Ypač gruodį tikrai stengiuosi ir kėliau daug video ir stengiuosi, kad jie būtų ir įdomus, ir kokybiški, ir gražus, ir panašiai. Viso kita frazės. Tai jos irgi tokio tiesiog afirmacinės frazės, kurios padeda judėti į dieną, kaip aš visada sakau, aš kiekvieną rytą pasakau kokių afirmacijų, nes man tiesiog tai padeda gera nuotaika išeiti iš namų, išeiti į darbą, tiesiog nusistatyti pozityviai ir su gera energija pritraukti daugiau geros energijos. Tai va, 24 metai labai abstraktus tikslai buvo ir 25 metais norėčiau tų tikslų tokių labiau materialių. 24 metais nesiskundžiu, tikrai manau, kad buvo sėkmingi metai, gal ne viskas įvyko taip, kaip norėjau, kad įvyktų ir ne viską gal padariau, ką aš savo žadėjau padaryti. Didžiausias pasiekimus, kuriuos pasiekiau, tai YouTube'e, sporte, mityboje, tai man atrodo jau tikrai daug. Ir aš turiu naujų nuotraukų šiems metams. Kaip visada, naują dreamboardą darytis yra kažkoks excited dalykas, aišku, tam reikia skirti bent kokią valandėlę laiko, nes tu tiesiog vis tiek
Turi tam atiduoti savo laiką, savo energiją, pozityviai nusiteikti ir pasidaryti nuotraukų. Tai aš prisidariau, čia gal virš 30 nuotraukų. Aišku, kaip visada, naujas nuotraukos, aš labai džiaugiuosi dėl jų ir labai gražiai žiūrėti ir kaip noriu jas išpildyti. Tai man atrodo, sėsim prie 25 metų Dreamboardo. Pagaliau pasidarom naują, nes mano senas jau yra toks ir apsilamdęs ir jau toks nebegražus, tai aš noriu šitą jau pamiršti ir padėti ir pasidarykim galbūt naują. Tai šį kartą darysiu ant tokio lapo, nežinau kaip laikysis, bet davai, varam pasidaryti. Išsidėliojau nuotraukas, realiai dabar tik žiūriu, kaip atrodo vizualiai. Manau, kad šį kartą darysiu kategorijom, tai visos frazės, sportas, namai, tikslai, kiekvieną savo kamputį. Kaip visada, nauja lenta, sunku neatsižiūrėti, tik man nelabai patinka, kaip ringlaitus apsišviečia, geriau matosi. Labai fainai atrodo ir labai motyvuoja, man patinka, kad šį kartą aš sugrupavau. Ir matot, vėlgi daug afirmacijų, tada noriu vėlgi rašyti dėkingumo, kaip ir dienoraštį daryti, nes dėkingumas yra labai didelė jėga, kuri padeda pritraukti gerus įvykius, būti pozityviam, tai dėkingumas yra vienas iš tų sėkmės raktų. Labai noriu nuvykti į Zakopanę ir kopti į kalną, arba vasarą, turbūt kad vasarą arba žiemą. O šiaip dar vienas iš mano svajonių, tai paslidinėti, tai užtektų šį kartą ir Liepkalnį. Slidinėti noriu bandyti jau nuo paauglystės ir aš šiemet jau noriu tą padaryti. Nesu gyvenime to darius, tai aš labai užsidegusi ir noriu pamėginti paslidinėti. Tada sportas, mityba, YouTube'ai 5000 prenumeratorių, labai stengsiuosi pasiekti. Mano svajonių rankinė, bet čia ir reprezentuoja, kad galėsiu būti finansiškai laisvesnė, stabilesnė, jeigu galim pasakyti, nors turiu samdomą darbą ir viskas ok, bet tiesiog visada norisi daugiau sau leisti, labiau paprioritizuoti būsto įnašą ir klausimus apie būstą. Ir tos 2 nuotraukos indų, tai reiškia, kad aš tiesiog norėčiau turėti savo tokius namus, kur labai daug erdvės, daug talpos ir tiesiog galiu estetiškai turėti savo daiktus. Kiti metai ambicingi, noriu nemažai ką nuveikti, tai sportas, mityba, kaip ir visada, bus turbūt labai daug metų į priekį. YouTube'as mano tikslai irgi kils, kol kursiu YouTube'ą, to mano tikslai kils, bet iš tokių svarbių, ką noriu, tai noriu paslidinėti, įkopti į Zakopanę į kalną ir noriu, kad pradėtumėm judėti būsto įsigijimo klausimu. Tai iš manęs pagaliau tiek. Ar jūs darysit lentą, ar darot, ar pildosi, ar tikit, kad pildosi ir pasidalinkit savo nuomonę komentaruose, būtų labai įdomu išgirsti. O iš manęs šiandien būtų tiek. Ačiū labai, kad žiūrite, ačiū labai, kad palaikot. Jeigu patiko šitas video, būtinai paspauskite laiką, paprenumeruokite mano kanalą ir susitiksim jau neužilgo. Iki.